Londono mados savaitėje Tomas Fordas pristatė savo stiliaus kolekciją. Modeliai žingsniavo podiumų vilkėdami aštraus kirpimo švarkelius, kelnes ir pieštuko formos sijonus iki kelių. Tačiau jo rudens žiemos kolekcija pasižymėjo nepakankamai įvertintų prabangos jausmu, kurį kėlė jo naudotos medžiagos, įskaitant kailį ir odą. Jo ankstesniai kolekcijai pristatytai rugsėjo mėnesį buvo būdinga daug papuošimų ir spalvų. Tuo tarpu šį kartą modelius puošė vakarinės suknelės, ant kurių švietė skaičius 61. Kalbėdamas apie savo Tom Ford 61 vakarinės sukneles, dizaineris sakė, kad jas įkvėpė amerikiečių reperis Jay-Z. Iš tikrųjų buvo taip, kaip Jay-Z sukūrė ir atliko dainą, kuri vadinosi Tom Ford. Jis dainavo ją stadionuose, kur buvo tūkstančiai žmonių. Tai darydamas jis dažnai vilki Tom Ford marškinėlius, kuriuos jis nusipirko ar kažkas jam pasiuvo. Jie pardavinėjami internete už $60 ar panašiai. Juose nukopijuotas mano vardas ir aš nebūtinai tam pritariu. Taigi aš padariau kopiją, kurią jis vilki scenoje. Tai buvo trečiasis buvusio italų mados namų Gucci kūrybos direktoriaus šou per Londono mados savaitę.